Labas vakaras. Mes čia esame susirinkę tuo laiku, kai Nacionalinė Martyno Mažvydo biblioteka mini savo gražią sukaktį. Tai ir norėčiau pradėti šitą mūsų pokalbį Martyno Mažvydo žodžiais. Imkiet mani ir skaitykiet. Ir tatai skaitydami permanykiet. Tai tinka sakyti apie šią knygą, su kuria mes šiandien čia susitinkame ir apie kurią kalbėsimės. Ta knyga tai Juozo Baltušio dienoraščių, knygo pavadinta vietoj dienoraščio antroji knyga. Jinai aprėpia, kad nepameluočiau, 76-83 metus. Knyga išleido Lietuvos Rašytojų Sąjungos leidykla. Nemenku 2500 egzempliorių tiražu. Ir su jumis šį vakarą apie šią knygą kalbėsis habilituotas daktaras, profesorius Petras Bražėnas. Ir Česlovas Juršėnas, kurį tokiu būdu geriausiai yra apibūdinti. Česlovas Juršėnas. Mano vardas Valentinas, o pavardė Sventickas, aš esu literatūros kritikas. Jeigu leisite, kadangi noriu pasakyti ir pats tokį pradžios žodelį, aš dabar atsisėsiu, kad man popieriai būtų po ranka, o savo talkininkus prašysiu monologus tarti iš tribūnos, tiesa, aš toj tribūnoje mikrofono nematau, tik stovą gražų. Tai ir prisipažinsiu iš karto, kad jų abiejų norėsiu ko nors ir paklausti. Nes, na, kiek salėje yra žmonių, kurie jau perskaitė šitą tomą? Pakelti kitą ranką. Yra. O kiek yra čia žmonių, kurie yra klausęsi gyvo Juozo Baltušio? Beveik visi. Tai yra fenomenas. Tai štai, ypač tos ir tie, kurie jau skaitė šitą tomą, matyti ir pirmą tomą skaitė, tai sutiks su manimi, jeigu pasakysiu, kad vis dėlto tai, apie ką reikia kalbėti, yra beveik neapriepiama. Tai mes tik kai ką čia pasakysime, kai ką bandysime pabrėžti. O ta visuma, jinai skleidžiasi tik tai kiekvienam iš jūsų, sėdint prie tos knygos vienam pačiam ar vienai pačiai. Yra toks keistas dalykas, kai štai su tokia knyga eini į publiką, susitinki su žmonėmis, tai tada turbūt vyrautų toks įsitikinimas, kad mes visi trys, kurie čia esame pakviesti kalbėti apie šitą knygą, kad mes esam nebejotini jos fanai, mylėtojai, kad mums ten viskas patinka ir viskas tinka. Toks vis tiek vyraujagi toks įsitikinimas. Ir ypač tie žmonės, kurie nedalyvaus šitam susitikime ir nebus girdėję, ką mes kalbam, tai ir liks taip manantys. O mes, kai čia pabandysim ką nors pasakyti, tai pajusite, kad gal ne viskas taip paprasta. Dėl vieno tik tai dalyko ramiai galėčiau sakyti, nežinau, kaip kolegos pasakys, kad nebejotinai yra vertingas dalykas šita knyga ir jos išleidimas, pasiryžimas ją išleisti. Turbūt žinote, kad
šitie dienoraščiai Juozo Baltušio ilgai gulėjo valstybiniam literatūros ir meno archyve. Jis pats buvo juos, buvo pasakęs, kad 25 metus neturėtų būti rodoma tai, ką jis parašė. Jis net nebuvo tikras, ar verta spausdinti tai, ką yra parašęs. Ir čia jau nemažas vaidmuo yra jo dukros Rytos Baltušytės, kuri pakalbinta pasakė taip galima. Ir pasakė, nepaisydama to, kad nei jos, nei Monikos Mironaitės, nei kitų artimųjų paveikslas Juozo Baltušio dienoraščiuose nėra vien tik simpatiškas. Nepaisant to, jinai su ta publikacija sutiko ir tada tie iš jūsų, kurie esate pakliuvę į šitą Juozo Baltušio lauką arba tie, kurių čia nėra, bet jie yra pakliuvę ir dabar gal naktį nemiega, turėtų įvertinti šitą aplinkybę, kad štai dukra, suprasdama, paskaičiusi tai, kas yra, vis dėlto šitam dalykui ryžosi. Na, apie knygos vertę, tai pradėdamas norėčiau pasakyti tiek. Tai pirmas autentiškas, nekupiruotas pasakojimas apie sovietinę Lietuvą nuo 70-tų metų, atkakliai rašytas veiklaus to laiko žmogaus. Teksto vietoj dienoraščio autorius yra talentingas populiarus rašytojas, neįtikėtinos daugybės susitikimų su skaitytojais kalbėtojas, štai ir jūs kėlėte rankas, LTSR aukščiausiosios tarybos ilgametis deputatas, taikos komiteto pirmininkas, respublikinių premijų komisijos narys. At aš turiu vartoti tokias sąvokas, kokios jos yra dienoraštyje. Įdėmus socialinių bei kultūros procesų stebėtojas ir vertintojas. Šiais ir kitais rakursais piešiamas sovietmečio vaizdas yra daug apriepiantis, informatyvus ir mažiausiai dvilypis. Su paklusnumo režimu išpažinimais, taip reikia, rašo Baltušis, ir su sovietizmo kritikos aitriais pliūpsniais, išraiškingais ir įtikinamais. Štai yra tam tikras skirtumas tarp to, ką skaitėme pirmoje dalyje, pirmame tome ir ką skaitome antrame tome. Antrame tome Juozas Baltušis apie tuometinę tarybų Lietuvą, ne apie tarybų Lietuvą, o apie tarybų šalį, apie komunistų partiją, jos politiką, rašo labai daug aitrių, griežtų, kritiškų žodžių. Ir tada žiūrėdami į datas ir į tai, ką jisai rašo, ir kartu paskaitydami jo savivokos epizodus, kuo ramiausiai galime pavadinti, kad Juozas Baltušis gyveno tikrą dviveidžio gyvenimą. Vienas veidas viešas, tokio kokio reikia, o štai tai, ką jisai užsirašinėja pats savo, yra kas kita. Esu girdėjęs ne vieną kolegą, ypač vyresnės kartos rašytojus, kad jie štai tokių kritiškų samprotavimų apie režimą vengdavo užsirašinėti. Ne vienas patyręs, kad kartais rašytojo darbo kambarį aplanko nekviesti svečiai. Tai yra tikri dalykai, tokių apsilankimų būta ir yra paskaityta. Tai Juozas Baltušis šiuo požiūriu elgėsi šiek tiek ramiau, būdamas deputatas, būdamas taikos komiteto pirmininkas ir taip ir toliau, ir taip toliau. Tai štai jisai leido savo užsirašinėti tokius dalykus, kurių, jeigu kas nors būtų tuo metu paskaitęs, tai būtų buvę prastai. Taip, Baltušis šiais dienoraščiais
siunčia iš ano laiko ir dedant lėkštės dabartiniams sovietologams ir istorikams tikrai unikalią medžiagą, kuris skatins pripažinti, kad likščiol jų pieštas ano laiko vaizdas panašus į tuščiavidurį kevalą ir dar tas kevalas, kaip nori, taip paspalvinamas, kokį tas rašantis arba galvojantis žmogus turi reikalą. Ir ypač svarbu, man atrodo, kad kalbama veiksmo dalyvio balsu. Baltušis yra visame kame. Ir tai nu, sukuria tokį ypatingą įspūdį. Dar turėtume pasakyti iš karto, kad štai tas Baltušio dalyvavimas visame kame, tie susitikimai su žmonėmis, su skaitytojais, su įvairiais pareigūnais, jo pastangos veikti, nebuvo toks neapriepiamas žinojimo bankas. Ir dėl to jo tas kalbėjimas, pasakojimas darosi ypatingas, įspūdingas, vien dėl to, kad labai daug ką žinojo, o kartais ir tas nuogirdas paleisdavo į savo dienoraštį, nebūtinai tikrus turbūt dalykus, kiekvienas skaitydami to laiko to žmogaus ar kito žmogaus dienoraštį, mes turėtume susikurti tam tikrą distanciją, savo požiūrį, vertinimą ir jį išsaugoti. Taip, tai tiek pradžioje norėjau pasakyti. Kai bus proga įsiterpti, dar bandysiu pavardinti, kokie yra šito antrojo tomo leitmotyvai, kas jame vyrauja, jeigu gretintume su pirmu. O dabar noriu kviesti tarti savo žodį kolegas ir tada tariuosi su sale, o kurį pirmą? Vidurinį. Gerai, tai kviečiu Petrą Bražėną. Pirmą kartą po ilgoko laiko matau tiek daug susirinkusių skaitytojų ar klausytojų. Trečias dalykas, tai vis dėlto objektas yra toks neįsiemas, kad aš praktiškai iki tol, kol neatsistoju čia, sunku buvo pasakyti, kągi aš turėčiau pirmiausia arba ką galėčiau pasakyti. Dėl to, kad, kaip pasižiūrėt, net ir tokie čia Valentino gauti atsakymai, kiek jūsų yra klausiusių, mačiusius gyvą Baltušį, skaičiusi jo darbus ir kiek... Ir kiek jau dienoraštį perskaitė. Ir aiškus reikalas, kad beveik visi, kurie čia yra, aš nebejoju, kad jį skaitė arba pirmą tomą, arba ir antrą skaitys. Todėl, tai va tik tai žiūrėdamas, jaunimo čia mažiau. Ir aš galvoju, kad tikriausia jaunimas irgi bus skaitančių. Bet aš kai pagalvoju apie skirtumą, mes šitie tokie... žilagalviai ir tiesiog tai pabalę damos, tai yra vienas dalykas, o tie, kas gimė jau nepriklausomės metais ir kur tik tai girdėjau gal vieną kitą, kad ir ne patį gražiausią gandą apie Baltušį ir nėra jos skaitę, tai jų žinoma santykis su šita. Bet aš manau, kad jie irgi iš jos gali labai daug gauti. Bet tiesa, į kai kuriuos aš dar vieną dalyką pasakysiu, kad mes, kaip matėt, su gerbiamų Juršėnų susitikom čia, su Valentinu Strese važiavom ir nešnekėjom, o prieš tokius vakarus jis iš visų nieko nešneka ir nežinai, kas ten jo galvoje dedasi. Todėl mes nesam aptarę, ir čia man gal gerai tai, kad aš pirmas šneku, nebe pirmas, bet jis dar ne viską išsėmė, nors svarbiausius dalykus kažkaip subadė. Aš irgi tokį pasirašiau planelį, kelis tokius dalykus. Ir bandysiu, kaip aš įsivaizdavau, tai tą jau pirmą tą, gal šitą baimę, ne baimę, tokį nerimą susitikimui su skaitytojais, dėl to, kad kokie jie bus. Ir reikia kalbėti su tais, kurie žino daug apie Baltušį, neblogiau už mane, ir tie, kurie galbūt, sakykime, jų čia beveik nėra, tai gal tada kalbėsime tuos, kurie pažinojo aš. Su
mikrofonais, esu prastas kalbėtos į mikrofonus, kadangi pripratęs, nu dar pasigirsiu, kad man iš tuos rūmus ateiti labai smagu daryti dėl to, kad čia yra dirba daug mano labai mylėtų ir iki šiol mylimų studentų, ties dabar profesorių vardais, docentų, vedėjų ir visokiais kitokiais padabinti, bet šiandien sutikau bent 5, tikriausiai jų ir daugiau yra, tai irgi mane savotiškai taip įpareigoja, dėl to, kad aš jau senokai nebeskaitau, o amžius tai bėga, liežuvis nebe taip sukasi, kaip sukosi prieš ten kokie 20 metų, kai aš juos turėjau, bet vis tiek smagu. Galiu pasakyti, aš ir kad Baltušį taip pat pažinojau ir nu, ne tik tai kaip 30 metų jaunesnis, nu, aš jau pasisakau, man irgi jau atėjau prie 80-ies, kaip 30 metų jaunesnis skaitytojas gali pažinoti literatūros klasiką, nu, paskui kaip bendros kūrybinės sąjungos, iš tų sąjungos narys, iki nu, tokių susitikimų, kurie paskui ir rašytojų sąjungoje, kokiuose nors jie ne visada gal įdomiuose ir turininguose susirinkimuose, tekdavo jo klausytis, iki gal mažiau tokių kelionių vienos kitos į, na, esam davę skrydę, abu iš ten paskui parsivežiau net anekdotą tokį apie jį sukūręs, bet dabar jo nesakysiu, dabar rimtai išnekėsiu. Ir paskui, nu ir tokia akis į akį, dar teko, kadangi esu ir rašęs apie jį, tai taip esu pakritikuotas, kas jau skaitė, tai matė, kad nu, ne taip smarkiai, kitiems yra daugiau, tai tada džiaugiesi, gi lietuviškas raktis, aš jame irgi jaučiuosi toks, reiškia, kai kam nors užvožia stipriau, tai yra smagu, negu tau pačiam, nors man irgi ten yra užmesta šiek tiek. Tai va, tai aš kaip, jeigu tai dabar būtų, nu, maždaug tas laikas, kai dar jis buvo gyvas, arba kai mes jau išlydėjom amžinybėm, tai aš tada taip įsivaizdau, kad jeigu reiktų vienu kokiu nors epitetu apibūdinti man tą pažįstamą rašytą, tai aš jau ir tada būčiau pasakęs prieštaringas. Šiandien perskaitęs antrąjį dienoraščių tomą, aš vis dėlto, jeigu tai vienas, nu suprantat, koks tai yra akiplėšiškas bandymas vieno epitetu apibūdinti tokio masto asmenybę. Bet dabar aš jau sakyčiau tragiškas. Man vis dėlto po šito tomo Baltušis atsiskleidė kaip tragiškos patirties ir išgyvenimų rašytojas. Viena myslė, kuri mane taip kamavo visą laiką skaitinto, tiek 1300 puslapių, tai yra ką skaityti, tai paties rašytojo santykis su savo dienoraščiu. Aš tiesiog įsikėliau keletą klausimų. Kam jis rašo? Kodėl? Kodėl jis 25 metam uždeda neliečiamybės ženklą? Kodėl tik 25-eriem, aš kaip pagalvoju dabar, tai dar yra žmonių, kurie gal ir skausmingai girdėjau, skausmingai išgyvena. Čia su vienu gyvu klasiku nesinai diskutavom irgi užgautas, kad ką jis ten šneka tokius niekus, nors aš nemačiau ten kažko tai ypatingo. Žodžiu, yra klausimų daug, atsakymų čia nėra, bet tada aš prisimenu kitą taisyklę, kad rašytojai nebūtina duoti atsakymus, svarbu iškelti daug klausimų. Tai bent jau šiuo atžiūrėjau, tai Aputis tų klausimų, šiek Aputis, ar Baltušis tų klausimų iškėlė labai daug. Nu, man kaip buvusiam literatūros kritikui, tai gal pats, nu, ne pats įdomiausias, bet vis dėlto vienas labai svarbus dalykas, tai taip kaip rašytojas, skaitytojams, jau čia neperdėdamas sakau, ne dešimtys, o šimtam tūkstančių pažįstamas rašytojas, kaip jis papildo vat, savo biografiją šitokiais užrašais, kad ir netaikomais skaitytojai. Aš taip ir sakau, neįminėjau myslės, ar jis žadėjo, nes yra ten šitam, kas skaitėt, jau pastebėjot, arba gal nebai, o kas skaitys, atkreipkit dėmesį, kad jis vietomis sako, kad jis nežino, ar aš skaitysiu pats, jis nežino, ar kas nors juos skaitys, yra net pagazdinimų, kad jis gali sunaikinti šitą dienoraštį, žinom, kad tokių dalykų gyvenime yra buvę, tai man va šitas įžengimas į rašytojo laboratoriją, tai vis dėlto, nu, arba virtuvė, kaip kam jau čia geriau išeina sakyti, yra labai svarbus. Tadangi šitie va 7 metai sutampa kaip tik su tuo laikotarpiu, kai Baltušis rašo savo
įžymiausią, jau tikrai sakant, tarptautinę šlovę pelniusi romaną Sakmė apie Juzą. Ir jeigu šiandien kas nors su Baltušiu pradės savo pažintį, aš turiu galvoje apie jaunąją kartą, tai vis tiek pradės nuo Sakmės apie Juzą. Kadangi jau, nu, tada davė, jeigu prancūzai, turėdami savo šitokią literatūrą, reagavo į šitą romaną, tai aiškus reikalas jo dar vertė, nors mes ir patys, nu, turbūt jautėm, kad tai yra, nu, turinys, kurį galima ir jiems siūlyti, ir nebijot, kad kas nors skaitys kitas. Tai čia yra irgi daug tokių dalykų, nu, tik telis galim pasakyti, kaip Baltušis savo šitą vertinę patį kūrybinę, kaip koks jis yra sunkus, kaip jis padeda ir kaip jis kiekvieną dieną save, tarsi kokią maldelę kartu, vėl neparašiau, vėl nieko neparašiau ir panašus tokie dalykai. Jeigu kipsim prie žodžių ir sakysim, kad kartojasi kas nors, tai iš tiesų tokių pasikartojimų bus labai daug. Ir čia, žinoma, galima iš karto užbėgant už akių pasakyti, kad jeigu pats Baltušis tuos dalykus redaguotų ir bandytų leisti, nu čia tokia prielaida irgi, suprantat, fantastinė, tai jis tikriausia daug ką arba suglaustų ką nors į vieną vietą, tokių pasikartojimų nuolatinių nebūtų. O čia mes matom žmogaus tiesiog per tuos beveik 7 metus besitęsiančią kančią. Tai jis galvoja apie tai, tai jis įmasi kito ko nors kūrinio, tai ir vienas ir tų, kurių mes ir nesulaukėm, nepasirodė, gal vienas kitas kokia nors šitą ten žurnalo, bet kaip kūriniai tie neišėjo. Ir jis žodžiu mėtosi ir vėl parašo ir taiso. Man vieną kartą iš tos patirties, aš supratau, ką reiškia, kai leido turbūt trečią ar ketvirtą jau laidą. Ir tada aš mačiau vieną, nežinau, man turbūt leidikla davė pasižiūrėti, tai aš neradau puslapio, kuriame nebūtų autoriaus ko nors pataisimo. Tiekis iki gal, tai man šitas, manęs nestebino jo tas kankinimas ir nepasitenkinimas, čia neparašiau, čia kažko nepadariau. Dėl to, kad jis taip matyti ir trečias ar ketvirtas leidimas buvo jo taisimai kiekvienam puslapį. Aš tiesiog specialiai verčiau, nu, gal praleidau kokį puslapį, kur nieko nebuvo. Tegul ten žodis vienas pakistas, tegul priesaga kur nors, bet reiškia vis tiek taisyta. Tai kokia yra. Tai va, tai čia man buvo šitas, žinoma, įėjimas į rašytojo, nu, gal šiuo atveju ne tik Baltušio, bet apskritai, reiškia, ta kūryba, menininko, rašytojo kūryba, tai vis dėlto yra susijusi ne tik su tais malonumais, kurie laukia paskui, kai tas ten skaitytojų, tūkstančiai, reiškia, šimtai bent susirenka į susitikimus, ko Baltušis visada buvo pamalonintas, jo tokia auditorija nenustebinsi, pats esu matęs ir su 400 žmonių kokiuose nors šituose Alytaus medvilnės kombinate ar kokio naujoje Akmenėje. Tai va, tai čia yra dabar svarbus toks momentas. Nu, o informatyviausias sluoksnis, bet čia jau Valentinas šitą momentą užsiminė, bet vis dėlto aš jį esu pasibrėžęs savo, čia aš jau taikydamas tiem jaunesniem skaitytojams galimiem, tai pats informatyviausias sluoksnis, tai vat yra tos sovietinės ar tarybinės, kaip čia vadinsi, tai šiuo atveju tikriausias sovietinės, tas tikrovės atspindėjimas. Dėl to, kad, nu, kai aš šiandien klausau kartais jaunų tokių politikuojančių žmonių, ir kai jie ten, nu, labai patriotiškai, labai, labai, labai sveikai, taip reiškia, su tokiu politiniu kažkokiu nusitaikymu šneka, bet jie nematė tos tikrovės. Ir todėl, kai kas išeina kaip truputėlį, kaip, nu, parodija, farsas, o čia rašo žmogus pats joje gyvendamas, fiksuodamas tai, kas yra. Ir pradėkim tik tai, nu, čia, žinoma, aš visko nesuskaičiuosi, bet pradėkim nuo to, va, tais metais, kaip tik 83-ais baigėsi, kai tuštėja mūsų parduotuvės, kai kasdien vis jos mažiau, sunkiau ką nors gauti, kaip tada stiprėja šitas pastangos vis dėlto rasti pažįstamą pardavėją ar ką nors. Tai čia vienas tas, nu, skurdėjimo momentas. Čia susiję su kitu dalyku, su tais vadinamaisiais blatais. Dabar toks skambu žodis korupcija, jis buvo tada, žinoma, be jokios abejonės. Ir,
Ir ateina šitie reiškiniai visi, ir aiškus reikas Baltušys juos negailestingai smerkia, kur su yra. Bet vat antra pusė ir vėl Valentinas užgrebė, bet aš jau pakartosiu, kadangi tai labai svarbus dalykas, ką jis pasakė, ta, aš tai gal to dviveidystė, sakyčiau, gal kaip to laiko žmogus, jau toks pats dviveidys buvęs, reiškia, tai aš šito bijočiau sakyti, bet vat aš ją pavadinau šiandien tragišką arba prieštaringą asmenybę. Jisgi pats tuos pat dalykus daro. Eina pas didelius viršininkus, žmonai palto, giminaičiai būto, įstoti, padėti kam nors įstoti į universitetą ar kokią nors akademiją, kam nors padėti byloje, ten įkliuvus kur nors į šitą. Pasirodo, kad eina visur ir kai kuriam tos durys atsiveria ir tų kabinetų, kuriuos jis niekina, smerkia elgesį, bet pats naudojasi jų paslaugomis. Tai va čia šitas žmogaus tas dvilypumas baisus, tai man kaip tik kalba apie to, nu, mes dabar kažkaip nebegirdžiu šito, mūsų lyg ir turėjo psichologai ir istorikai kažkaip aptarti giliau tą homo sovietikus, kurį mes pirmaisiais metais dažniau vartodom. Tai va šitas homo sovietikus, tas prieštaringumas, jis iš niekur kitur šitokio autentiško, tikro supratimo apie to žmogaus jausiną, iš niekur kitur mes turbūt nelabai ir gautume. Kad aš čia nesišvaistysiu kokiais nors, reiškia, kaltinimais rašyti, taip žiūrėjom, galima, žinoma, jam irgi tokią moralinę bylą drąsiai kelti, bet aš vėl sakau, mea culpa, dėl to, kad, nu, nežinau, jeigu, aš sakyčiau, kas šito savo gyvenime neturėjo, tai mes kitą akmenį, aš kaltas. Esu iš pažįstamo giminaičio, kuris vadovavo bazai, parsinešęs keletą kartų žmonai batų, aš tai savo tai rasdavau. Mano tokia už 14 rublių atsimenu ir ilgai nešiodavosi, aš gaudavau krautuvį. Aš žmonai esu nešęs, reiškia, gavęs. Esu gavęs iš spec parduotuvės žirnelių, net ikros, apelsinų, bananų. Ir dabar sakyk tu man, kaltink Baltušį, kuris daugiau buvo nusipelnęs, negu aš gauti tuos dalykus. Ir žinoma, tai va. Dabar kartais skaitydamas šitos dienoraštį, pajunti tarsi skaitytum, nu gal čia mano vaizduotės reikalas, čia nebūtinai kitiems, aš savo nuomonės neperšu, bet lygi ir apie, pradį galvoti apie jį kaip, ne apie kaip konkretų pažįstamą rašytoją, bet kaip apie savotišką personažą. Ir tada aš pradėjau galvoti apie tai, kokia 20-ojo amžiaus žmogaus, koks portretas yra nutapytas šituose puslapiuose. Žmogaus, kuris praktiškai apripė beveik visą 20 amžių. Dėl to, kad jeigu pradės, nu, jo, čia galima priminti, 909 metai vadinasi, tai jis dar gimęs toli nuo gimtosios žemės, tai jeigu imsi, tai kokios trys istorinės epochos bent jau, jeigu tokiais periodais, tai jeigu imsi dar prieš pirmąjį pasaulinį karą pabėgėlio likimas, paskui nepriklausoma Lietuva, tada viena okupacija, antra okupacija, trečia okupacija pasikartojanti, tai žinoma, per visus šituos dalykus praėjęs žmogus, aiškus reikalas, nu, kad laužytas ir yra taip. Svarbiausia, kad kai pagalvoji, tokia savo irgi beveik metafora, ką iš Baltušio dar šito prisiminiu paėmė, kad išgyventa po to, dar po tų visų okupacijų, karų ir visą kitą, dar išgyventas laikotarpis, kurį galima pavadinti ne tik tokią istorinę mėsmalę, kuri fiziškai, aiškinu, prisiminkim mūsų šimtus tūkstančių ištremtųjų, dešimtis tūkstančių žuvusių miške ir visą kitą, bet dar ir paskui ir tie metai, kuriuos jau mes prisiminam, kad ir kokį dešimtmečių, kurie jaunesni, tas yra savotiška tokia dujų kamera, kurioje tas politinis, ideologinis ir moralinis tas nuodas ir pseudomokslinis, nu, jeigu prisiminsim visi, nu, dauguma studijangų tą mokslinį komunizmą ir visą kitą, ir atsakinėjom, už taigi pažymės esam gavę ir visą kitą. Tai va čia šitas visas, tai sakau, aš ją vadinu tą laiką savotišką dujų kamerą, iš kurios, nu, visgi, ačiū Dievui, mes išėjom, tie, kurie išvažiavo į šaltuosius kraštus, daugelis negrįžo, mes išsilaikėm. Tai va, dabar
einant prie tokių gal smulkesnių dalykų. Mano kartai, kaip ir daugeliu turbūt jūsų, tas dvilypumas kažkoks, nu nėra sensacija, jeigu sąžiningai žiūrim į save, tai to dvilypumo išgyvenimus, ne, buvo žinoma žmonių principingų, nepalaužiamų, nu, aš turiu galvoju tą mūsų disidentus, pasipriešinimą, bet aš kalbu apie didžiąją visuomenės dalį. Tai žinoma, nėra sensacija, o tas Baltušio antisovietiškumas. Bet žinoma, kai jaunas žmogus skaitė, bet kuriam vis dėlto netikėtas dalykas. Dėl to, kad nu, mes tie, kurie klausydavom jo partiniuose susirinkimuose šnekančio, tai jau tada buvo prieš traimą matėsi. Jis galėdavo, pradėti nuo nacionalinių klausimų, pradėti už lietuvių kalbos kultūros kokius nors dalykus ir tada baigti primindamas kokį partijos nutarimą. Arba jeigu pradės nuo partinio, jeigu tema tam sako, tai paskui užbaigs kokiais nacionaliais klausimais. Mes pasišaipydavom kartais iš jo, reiškia, tenai iš tokių išnekimų ir žinojom, reiškia, tai buvo Baltušio modelis kalbų. Reiškia, jis iš tuos dalykus kažkaip išbalansuodavo gerai. Bet va šitokio, aš dabar skaičiau, nežinau, gal kai ką gali ir salėje ką nors trupučių ką užgau toks palyginimas. Bet aš drįščiau pasakyti, kad tie, jeigu surinkus į vieną vietą, ką Baltušis sakė apie tarybų valdžią, apie komunistų partiją, apie tą perspektyvą, kuriai buvo ruošiama visuomenė, gyventi komunizmui ir taip toliau, tai turbūt po jo galėtų pasirašyti bet kuris mūsų garbingas anų laikų disidentas. Po tokiais žodžiais. Dėl to, kad aš nežinau apie tai, kad viešai tai mūsų buvo, nu kur galėjo būti, vienoje kitoje pogrindžio leidiny kokia tai pasakymas. Tai va šitas dalykas irgi, nu, man mislė lyko kita, kaip jis va šitaip supratęs to laiko tikrovę ir negailestingai vis dėlto ją įvertinęs, kas su juo atsitiko, čia pasakysiu erezija tokia. Kas su juo atsitiko atgimimo metais? Kodėl jis vis dėlto nenuėjo į barikadas, nenuėjo į mitingus, o nuėjo, kad ir trumpam, bet, sakysim, su kokia nors ten platforminė ta partija. Tai aš esu tą pasakęs draugų būrelio, gal kartais ir kokioje viešesnėje vietoje, kai dar dažniau šnekėdavau, kad mes tiesiog Baltušį pražiapsojom. Mano įsitikinimu, jeigu jam kas nors tada jį būtų pakvietę į šituos mitingus ir davę jam pasisakyti, tikriausiai jis būtų buvęs toks pats oratorius, kokį mes turėjom kitus to. Nu, čia kalbės Česlovas Juršėnas, jis pataisys turbūt, jis apie politiką geriau išmano negu aš, bet va, tokia man mintis yra kylusi. Dabar, kas tokio, iš to, kas skaitytojams gal ir bus arba yra, arba bus įdomu, tai yra ta per visus tos 1300 puslapių vykstanti šeimos drama. Nu, mes dabar taip prie jo pripratę, kas televizorių paspokso, ypač mes, va, tie pensiniai žmonės, laisvesni, tai sėdi ir žiūri, dabar domiesi, kas skiriasi. Man kai kurių tų ponių gražių, reiškia, žvaigždžių gaila, paskui galvojo, gal jinai pati kalta, gal dar geresnį pasirinko, betgi bei kas, nu, jeigu ne kasdien, tai kas savaitę, jeigu girdim tokį, o čia tau eina dviejų ryškiausio nuo meto žvaigždžių, Baltušio ir Monikos Mirnaitės drama. Nu, žinoma, vėl aš perinu jau taip, kaip į kritiko poziciją, tai žinoma, drama yra, kaip drama, tai yra silpnok, todėl, kad yra su vieno herojaus, nėra antro balso. Ir žinoma, aišku, Monika, kaip ir jis, tai buvo, nebuvo saldainiukai būdų, ir aiškus reikalas, bet vis tiek norėtųsi, kad kokioje nors vietoje, pavyzdžiui, ji būtų, kaip nors pasakė. Čia vienas Baltušį šneka, šiuo atveju nėra visai teisinga, aš manau, kad skaitytojas turėtų būti, reiškia, reiklus arba pagalvodamas, kad gal ne viskas dar čia pasakyta, kad gal buvo ir jo nuodėmėlių. Nu, čia perinu prie dar vienos tokios linijos svarbios, tai yra ta meilės romanas. Tai pagalvoji, paskui paaiškėjo vienoje vietoje, vis dėlto Monika žinojo apie šitą meilės romaną. Ta 70-mečio, čia taikau maždaug į Valentino amžių, mes tai jau per senį su Česlovu, tai sakysim, tai reiškia meilė jaunai poetei, tai tada galima tą moterį suprasti. Ir žinoma, jau kas moterys tai supras. Vyrai mes suprasim Baltušį, lengviau suprasti. Kai prisiminė tą poetę, tikrai buvo
žavė graži poetė, tai ir tebėra, kažkada čia mačiau. Tai, o Monikai, tai aiškus reikalas, turbūt buvo ne tik tai ašaka, dar kažkoks tai sprangesnis kasnis. Tai va. Nu, paskui dar vienas toks sluoksnis, tu sakyk, Valentinai, nes viskas. Da, kokias 3 minutės gali, paskui užteks. Gerai, nes aš bijau, kad... Tai jo reiškia santykis. Sakėt, gana jau? A, nu tai gerai, vat, jautė, aš turiu užuojautos iš salės. Va, su kuo valgyta druska, tai... Čia jau ten kitas dalykas, aš dabar šiandien tai neskaitėsiu. Čia paskui, bet čia bus gal klausimų. Dėmesys kitiems rašytojams. Čia jau susidursiu su tokiais dalykais, kur bus labai tokių nesmagių, piktų. Ir kadangi aš tuos žmonės taip pat pažinau, aš nenorėčiau vardai šiandien jau semindėjai, kur nors bakstelėti pirštų į ką čia sakoma, tai žinoma yra visko. Ir yra juose teisybės, yra pagrįstos nuoskaudos autoriaus dienoraščių, bet žinoma yra ir pastiprintų vietų. Ir čia tik duodo jo charakterį, jau ko Baltušis mylėjo, tai kaip matom, reiškia, 7 metus mūsų akise myli jauną poetę ir niekaip negali tos meilės įveikti. Bet jau ko jis nemėgo, tai jis jau galėjo pasakyti kartais ir rašytojai, reiškia, uždėti ir tokio grafomano ir kokią kitą etiketę buvo. Nu, kita vertus jis labai buvo dėmesingas klasikam. Jo dėmesys kokio nors susirašinėjimai su Paukšteliu tenai, tai nu, yra tiesiog tokia, arba sakysim, su Boruta, arba jo likimas ir ten kokia, jis, kiek buvo komisijų visokių. Čia Valentinas gal galės daugiau pasakyti, jis buvo ilgai vyriausias redaktorius Svagos leidykloje, tai žino, kiek Baltušis ten buvo įvairių komisijų, kai leisdavo raštus, pirmininkas ir visa kita. Tai čia, nu, o jo dėmesys jaunoms, nu, ant vienos, vat ir užkliuvo, aiškia, poetės. Bet šiaip tai jis visas jau jaunas pastebėdavo ir jam jos kažkodėl atrodė talentingesnės už visas kitas. O jau va tokios 50-metės skaidavo literatūrą, tai jis čia jau nebuvo labai, labai pagarbus. Irgi man rodos, kad gal ne visai teisinga. Dėl to, kad jeigu atsiminsi Žemaitę, tai tokiu laiku moteris atėjo literatūrą. Kodėl negalėjo mūsų laikais ateiti kuri nors tenai ar viena ar kita. Tai va. Dabar, nu, mes dėl to tai irgi kartais pasišaipydavom. Aš netgi galvoju, kad čia Baltušis yra ir tokį, kai kada ir ne patį geriausią vaidmenį su, nes jis taip jas išgirdavo, taip apskelbdavo, kad ateina geniali jėga. Tai tom jaunom 20-metėm mergaitėm, jom tikriausia šitas galėdavo, nu aš bent sakysim savo dušai, turiu bent kokias 3 tokias aukas, kurias galiu šiek tiek mest tokį priekaištą ar Baltušį, kad per jo pagirimus, pamatom, dabar toks genis, o mato, kad toliaugi pagal šitai, pagal tiek iškeltą kartelę, kad jai gal niekas ir išeina. Aš jos pažįstu, tas reiškia rašytojas. Ir kartais jos jom arba ilgam laikui sustojo rašyti, arba kartais ir visai nustojo. Nu, tai čia toks. Dar vienas toks dalykas, gal po pabaigai. Vienas man, čia neseniai tokio sureagavau, vienas skaitytojas, kažkaip susakė, kai dabar tų visokių to nacionalinis klausimas dažnai ką, sakė, taigi, tai pasirodo Baltušis, toks internacionalistas buvo, o pasirodo antisemitas. Nu, yra tokių pasakymų, nelabai pagarbių, bet aš ten irgi įsivaizduoju, tai buvo vienas žmogus, nu, čia gal vyresnėjai, žinoma, žinos tą pavardę, aš irgi nutaręs jokiems pavardėm įskyrus Baltušį nedisponuoti, tai žinoma buvo tamsi figūra, nuo jos yra ne vienas kultūros veikėjas, ir ne tik veikėjas, bet ir institucijos nukentėja. Nu tai kartais ta tarpuvusios sionisto kvapelis kartais užmesdavo ir kitiems. Nu buvo žinoma, tarp rašytojų dar kiti dalykai. Maskvoj buvo žmonės, kurie ten lėmė pasiūlymus vertimams, visas ir Tarybų sąjungos tas tautų kalbas ir tos liaudės demokratijos šalyse.
Baltušį gal lyg ir tokio nereikėjo, arba jis nebūdavo pirmam plane, arba ten kokios nors delegacijos, gal ne visada ten jį pakviesdavo. Arba jeigu ir pakviesdavo, jis nebuvo labiausiai skriaudžiamas žmogus, tai jau šau galiu tikrai liūdyti, kaip tuo metu buvęs rašytojų sąjungos valdininkas, tarnautojas. Ir tikrai jau nebuvo labai nuskriaudęs. Bet ir negaliu sakyti, kad jis apie antisemitizmą. Jis tikrai buvo pagal anų laikų auklėjimą, internacionalistas toks ir pagal tautybės jis nesakė. Bet jeigu jam išeidavo pasakyti, ką nors ten prieš rusą ar žydą ar lenką, nu tai ką, nu tai pasakė. Žodžiu, tai reikia tiesiog žiūrėti, kaip į tam tikrą asmenybės raiškos formą. Nu ir paskutinė mano mintis, tai yra vis dėlto, kad mes sulaukėme, dar vienas toks irgi iš oponentų, nu ne oponentų, bet tiesiog iš mąstančių žmonių, girdėjęs, kad gal reikėjo vis dėlto paredaguoti tuos reiškia raštus, va čia užsiminė ir vantinas apie rytos, nu, jos tikrai aš laikau labai garbingų dukters poelgių, kad jinai savo kokias nors nuo skaudėlės gal turėtas atsisakė ir įsivaizduokit, jeigu kas nors būtų ėmęsis redaguoti. Va šito nereikia, šito per daug, šitas kartojasi. Nu, aš pats irgi būčiau tą meilės prisipažinus tuos pačius besikartojus. Nu, jie atsibosto, man irgi atsibodo. Arba net ir su Monika. Nu, iki niekur ten tas pats vyksta. Bet jeigu kas nors pabandytų, kurio nors vietoje šitą dalyką pakoreguoti, pabraukyti, tai tada parūptų ir kitus dalykus, ką nors. Tai mes neturėtume autentiško dokumento. O dabar tokį turim. Tai aš matau leidyklos direktorę ir jos kolektyvo žmonės. Tai tikrai gražus ryšnu. Prieš tai pradėjo irgi mūsų, va, čia galiu pasakyti sėdintiems buvusiems kolegams, studentams, kad mūsų irgi auklėtinys sunaikinto edukologijos universiteto auklėtinys Šimkus dabar, vadovaujantis šitam metų žurnalui, jis pradėjo tą skaityti ir publikuoti. Tai žinoma visiems, kurie prisidėjo, nu, kad netrodytų pataikavimas, bet vis atkreipiu dėmesį, kad Česlovas Juršėnas į šitą tomą yra savo idėjas. Pataisęs ir klaidų tokio aiškių ir visa kita, bet gerai, kad jis nekišo nagų prie teksto pataisyti patį Baltušį. Tai va, ačiū. Aš norėsiu netrukus tavęs kai ko paklausti, bet prieš tai, nu ką, iš tiesų leidyklos valdžiai yra, tai reikia dar ką nors pasakyti, kad ir telegrafiškai, kas yra šitame tome, kad kitą kartą, kai susitiksim, tų rankų būtų pakelta daugiau. Nu, tų, kurie skaitė. Tai štai, ką mes dar rastume tą tomą skaitydami. Ne tik tą kritiką kompartijos, bet ir Baltušio svarstymus pasitraukti, nu, išstoti. Ir tada galvojama, kas jį ištiktų. Čia galit viską atspėti. Tada jo tie svarstymai, kurie baigėsi paprastai maždaug tokiu pasakymu, lieka tik prisitaikyti ir tylėti. Jisai tyčiojasi iš Lenino premijos paskyrimo Brežnevui už tą mažąją žemę, bet kai spauda pareikalauja pasakyti ką nors gero apie tą Lenino premijos paskyrimą, tai jis pasako. Nu, gal organai, bet kažkaip ten išėjo į spaudą. Toliau rasite tokių vietelių, kur Baltušis samprotauja, kad Monika Mironaitė jam pavydė populiarumo ir pripažinimo ir dėl to nieko gero nepasako apie tai, ką jis rašo. Arba apie kiną, arba spektaklį. Daug yra pasiguodimų Baltušio, kad juo labai naudojasi artimieji visi. Ir jo kūrybinių ketinimų, darbo sąlygų niekas nepaiso, naudojasi ir visokie ten žygūnai, ten daug kartų minimas kažkoks Valiušaitis, kažkoks Švanys, kurie ten per Baltušį norėjo surasti kokią teisybę. Jisai Navagas ėjo šitos kryžiaus kelius ten partinėse viršūnėse, per tai susilaukė visokių nemalonių, o paskui paaiškėjo, kad gal jie netokie jau ir švarūs. Taip, sakmės apie Juzą istoriją, kaip sakyta, yra šito tomo pasakojimas.
su visais nepasitenkinimais, taisymais, komplimentais redaktoriai Donatai Linčiuvieniai. Komplimentai redaktoriams yra labai retas dalykas rašytojų dienoraščiuose ir atsiminimuose. Kartais yra tokių papasakojimų, kad kai leido Rusijoje didžiuliais tiražais knygas, tai lupo didžiulius pinigus mūsų rašytojai. Tai štai Roman Gazeta išleido, sakome, apie Juzą, daugiau kaip 2 milijonų tiražų ir Baltušio honoraras buvo 2000 rublių. Jis fiksuoja tokius dalykus. Sodybos statyba. Tai su kokio lygio viršininkais reikėjo tada tvarkyti reikalus, pradedant nuo ministrų tarybos, kad galėtų pasistatyti Baltušis, jau toks jau svarbus asmuo, galėtų pasistatyti sodybą. Korespondencija Baltušio. Pavyzdžiui, 400 laiškų Zulanui. Naujametiniai sveikinimai, 300. Rašo 300 naujametinių sveikinimų. Kalba publikai susitikimuose, o dažnai juose dalyvauja, kalbėjau valandą, kalbėjau pusantros. Na, va taip, Baltušis. O mes, nabagai. Dar šiame tome pasakojama, kaip kuriamas dokumentinis filmas apie Baltušį režisieriaus Šilinio. Filme Juozas Baltušis tas kinas vadinasi, nemažai pasakojama. Ir man pasirodė ypač unikalūs pasakojimai jo apsilankymo su filmuotojų komanda jaunų dienų vietose Rusijoje. Volgogradas, Beketovka, Saratovas, unikalūs paliudimai. Knygos Kupiškėnai pasakoja parengimas spaudai. Didžiulis Juozo Baltušio ilgametis darbas. Nuo 81 metų nerašymas ir abejingumas viskam. Na, jau atsiranda šita Juozo Baltušio būsena. Ir kokios didžiosios paguodos, vienintelė paguoda, rašo, sako jis, rašymas ir susitikimai su žmonėmis. Laimingas aš tik dėl to, kad gyvenimas mane suvedė su nuostabiais žmonėmis. Štai jo laimės ir pasitenkinimo šaltinis. Taip, o dabar leiskite suteikti žodį Česlovui Juršėnui. Žinoma, kalbėti paskutiniam yra tam tikra problema, jo labiau po tokių džentelmenų, bet pabandysiu, nes Baltušys labai labai didelis. Ir kiek čia kas bekalbėtų, vis tiek visko nepasakysi. Jums reikės skaityti, kas neperskaityt. Ir tada turėsit tikrai džiaugsmą. Gal kai kur pyksit, gal kai kur nepatiks, bet vis dėlto tai didelis ir reikšmingas ir literatūrinis dokumentas, ir politinis galų galę dokumentas. Tai yra tam tikros epochos vaizdas, o aš neatsakyčiau, kad tai savotiška 20 amžiaus pabaigos atitinkamos atkarpos enciklopedija, nes jis viską paliečia ir tarptautinius įvykius, ir socialinius ekonominius reikalus, ką čia kolegos šnekėjo, ir lietuvių turinio gyvenimo mozaiką pateikė, ir galų galę apie patį save ir apie šeimą. O tai, ką čia sakė abu džentelmenai, kad jie yra užkabinti, tai turiu pranešti jums, kad ir aš esu užkabintas. Bet pirmiausia yra įdėta į Juršėninį. Tik tai turiu pataisyti, tai ne mano Juršėninė, kurio tiesa amžinatilsi, bet tada buvo dar gyva ir veikli, tai buvo kito Juršėno žmona, kuri buvo apygardinės komisijos sekretorė ir turėjo, žinoma, atitinkamai bendrauti, prašyti tam tikrų dokumentų, nuotraukų ir paskui kai ką jam įteikti. Jo apygarda buvo Šeškiniai, Vilniuje, nes jisai buvo rinktas nuo 1947 metų į aukščiausiąją tarybą, buvo vienos kadencijos pauzė, o va štai 80 metais jis vėl renkamas ir 85 renkamas ir tampa garsu, žinoma, 88-89 metais, tai yra paskutiniais aukščiausios tarybos darbo metais. Ir tada, žinoma, aukščiausiai taryba ir įdomiai dirbo, ir įdomiai skambėjo, ir tarp tų įvairių skambančių balsų buvo ir Baltušio balsas,
kuris tam tikrą prasme buvo disonansas. Bet galutinai čia šituo klausimu žodį galima bus pasakyti, kai bus trečias tomas, kai bus tie paskutiniai metai, 84-90-tieji. Jisai mirė 91 metų vasario pradžioj, o paskutinis įrašas yra iš gruodžio 90 metų gruodžio 2 dešimtadienio. Taigi dabar konkretika, kiek čia įmanoma per trumpą laiką ir jo labiau bandant apibendrinti Baltušio dienoraščio pagrindinius motyvus. Kaip sakiau, yra ir iš esmės visi tarptautiniai reikalai, kurie buvo tada aktualūs pasaulyje. Sakysim, pradėkim nuo tarybinės intervencijos Afganistane iki Baltušio nemėgto ir nuolat kritikuojamo TSKP CK generalinio sekretoriaus Brežnevo mirties. Jisai mirė 82 metų rudenį. Ir čia galima būtų pasakyti, primenant vieną tų laikų anekdotą, kad Brežnevo mirtis tai buvo vienas iš trijų PPP. Rusiški PPP, tai yra pitilietka pyšnych pacharon. Nes generaliniai mirė vienas po kito. Brežnevas, Andropovas, Černenka. Iš kitų tarptautinių įvykių, žinoma, jisai negalėjo nepastebėti, kad Lenkų kardinolas Vojtyla tapo popiežium Jonu Paulium II. Negalėjo nepastebėti ir streikų, ir solidarumo gimimo, ir jo gesinimo vėliau, tai yra 81 metais. Žinoma, Arabų-Izraelio konfliktas ir labai toks nesmagus ir bjaurus dalykas, tai kai tarybinis naikintuvas numuša keleivinį Boeingą tolimuosiuose rytuose. Ir Juozas Baltušis šitą dalyką įdeda į savo dienoraščius. Ir va čia yra toks klausimas ir to pačio apibendrinimas. Kaip žiūrint į šiandieninių pozicijų, galima būtų vertinti jo tuos vertinimus, jo parašymus, pasakymus apie vieną ar kitą tarptautinį įvykį. Tai apibendrinamas aš galėčiau pasakyti, kad Juozas Baltušis pateikė ir interpretuoja tarptautinius įvykius pakankamai objektyviai, sugeba gaudytis tarptautiniai situacijoje. Ir aš manau, iš to galų galia neslėpia, manau, kad šitai paaiškinti galima labai paprastą aplinkybę. Baltušis nuolat vakarais klausėsi įvairių balsų, kaip ir aš tais laikais klausiausi. Tik, žinoma, jisai daugiau tai sudėjo savo dienoraščius, o kadangi aš dienoraščių nerašiau, tai man nebuvo problemos. Kai ką viešai pasakydavo, bet aišku, žymiai mažiau negu Baltušis dienoraščiuose. Taigi jisai lygindavo užsienio radijos stočių pranešimus, tuos šaltinius su tarybiniais šaltiniais, bet pastarųjų jis nelaikė šventų raštų. Nu, kartais jisai pasakydavo, meluoja ir tie, ir tie. Ir va štai tu pats galvo, kaip iš tikrųjų yra. O jeigu imsim konkrečius įvykius, tai per šituos du tomus, mano akimis žiūrint, iš esmės Baltušis apsiriko tik vieną kartą. Tai yra rašydamas apie Vietnamo karą, arba kaip mes tada sakėm, apie amerikinę agresiją Vietname. Baltušis prognozavo, kad nereikės nie metų ir Šiaurės Vietnamas arba Vietnamo demokratinė respublika žlugs. Taip mane, tarp kitko, ir amerikonai prieš akis su prezidentu Nixonu. Bet abu jie apsiskaičiavo. Ho Ši Mino vadovaujami komunistiniai vietnamiečiai nušlavė Saigono režimą, Saigonas dabar kaip tik ir vadinasi Ho Ši Minu, ir privertė trauktis Jungtinių valstijų karius. Tiesa, tas vėliau paaiškėjo, Baltušis šito nežinojo. Prezidentas Nixonas galvojo apie atominės bombos panaudojimą, kai suprato, kad su esamom priemonėm ir galimybėm, su visais vienokiais ar kitokiais ginkluotais padaliniais, jis jau nieko negali padaryti, bet protingesni generolai sustabdė. Ir va čia man tiesiog įdomu, kad Baltušis
po šitos neišsipildžiusios jo prognozijos Vietnamui neskyrė nei eilutės, nei tai pergaliai, nei deryboms Paryžiui, nei kitiems reikalams susijusiems su Vietnamu. Nors Baltušis ir buvo Tarybų Lietuvos taikos gynimo komiteto pirmininkas, jisai Tarybų Sąjungos nelaikė taikos vėliavnešę, vadino agresyvę net fašistinę imperiją. Va čia aš sutinku su kolegomis, kurie sakė, kad po tokiais ar panašiais Baltušio vertinimais gali pasirašyti bet kuris disidentas. Jisai nesykiai parašo apie savo nuogastavimus dėl naujo pasaulinio karo. Bet aptariamo periodo pabaigoje jau reiškia įsitikinimą, karo nebus. Taip ir atsitiko. Karo nebus, kadangi branduolinių ginklų gausa neleis pradėti karo, tai yra žengti į abipusį susinaikinimą. Gerbėmėjai, o rašydamas apie gyvenimą Lietuvoje ir visoje Tarybų Sąjungoje, čia jau mano kolegos pakankamai pasakė, bet vis tiek turiu kai ką irgi pabrėžti. Jis parodo tikrai nesimpatišką, net sunkią, bjaurią padėtį. Tų laikų simbolis tuščios parduotuvių lentynos, o jeigu ką išmeta, eilės. Tiesa, Baltušys ir jo Monika gaudavo maisto pajokus. Taigi buvo tam tikras aprūpinimas. Klestėjo blatas. Baltušys tuo, kaip buvo sakyta, naudojasi, bet kartais, va čia aš noriu papildyti bičiulius, kartais jam būdavo gėda ir šitai parašo, kad jam nepatogu, kad va čia jam išimtinai kažką tai padarė. Paplitęs kyšininkavimas pagal Baltušį, prastas pramonės ir viso ūkio tvarkymas, ir ypač aukštosios valdžios sauvalė, parodoma Maskvos pastangos rusifikuoti ir Lietuvą, ir kitas tuometinės sąjunginės respublikas. Žodžiu, dienoraščio antitarybinis, o lygint pirmą ir antrą tomą, antitarybinis karštys antram tome yra žymiai didesnis. Žodžiu, pagal antrąjį tomą Baltušys yra daug didesnis antitarybininkas. Ir iš tikrųjų jisai samprotoja, nu kaip jisai komunistas, o gal jis antikomunistas, tai jeigu jis antikomunistas, ko jis neišeina iš partijos. Ir jis tiesiai, va čia, galime sakyti, atvirai pripažįsta, kad jisai bijo, va štai rašo, imperija prie katastrofos, ir visi tyli, tyli, ir aš tyliu. Tai yra, žodžiu, jis prisipažįsta, kad yra ne visai patogioj situacijoje, tokioj dvilypėj situacijoje, bet atsižvelgdamas į tuometinės sąlygas, į savo šeimos padėtį ir taip toliau, jisai nedrįso šito daryti ir plus dar kartais jis pridėdavo. Jam gaila Lietuvos, nes jeigu kas nors bus padaryta ne taip, arba jisai parašys į Maskvą kaip tik dėl tų benzino grobstytojų, į TSKP CK partinės kontrolės komitetą buvo toks visiems baisus organas, tai girdys labai pakenks Lietuvai. Tai šito jis nenori daryti. Bet štai, žinant, kas nutiko Baltušio gyvenimo pabaigoj, jam kyla klausimas, o kodėl antitarybininkas, plus tikrai patriotiškai nusiteikė žmogus, nenuėjo su sąjūdžiu ar bent su savarankiškąja LKP? Galima spėliot. Aš šitai dariau aptariant pirmąjį tomą, bet dabar paskaitės antrąjį tomą ir įsiskaitės linkės laukti trečiojo tomo, kad galima būtų galutinai pasakyti, kaip čia taip išėjo. Ar pražiopsojom Baltušį, ar jisai turėjo tam tikrą nusistatymą ir tam tikrą požiūrį į Lietuvos likimą ir į visus kitus klausimus, ar jo įžeistos ambicijos, čia daug ką galime sakyti. Dabar štai gerbėmėjai kitas klausimas, ar Baltušys beveik disidentas kitamanys tik dienoraštį? Objektyvumo ir padarumo dėliai turiu pasakyti, kad neretai, ypač susitikimuose su skaitytojais, Baltušys taip pat buvo kritiškas ir kitamanys. Ir štai po vieno susitikimo, kur matyti ne visiems patiko jo kalba, jisai užrašo.
nenori tiesos, nekvies Baltušio. Žinomi ir ryškesni Baltušio kitamaniškumo vieši pasireiškimai, sakysim, jisai nepuolė prisidėti prie Pasternako smerkimo. Jisai paremė Solženyciną. Baltušį išviešai būtent čia bibliotekoje, minint vienuolio vieną iš jubiliejų, atskleidė, kaip cenzūra, arba tiksliau tariant, glavlito viršininko pavaduotojas perrašė po Džiunkiemio pabaigą. Po to jis buvo iš karto apskūstas į CK, bet visa laimė, kad tada dar buvo Sniečkus ir Sniečkus užstojo Baltušį. O štai šiame antrojo tomo, antro dienoraščio tomo leidinį, Baltušis kaip tik parodo ryštingumą gindamas savo sakmę apie Juzą. Leidykla, tiesa, ne prie Sventisko, reikalavo išbraukti fragmentą apie trėmimus. Baltušis priešinosi ir galų gale, kai jau reikėjo taip ar taip, jis tiesiai pasakė tuometiniam leidyklos viršininkui: nebrauksiu, atiduokit man rankraštį, aš einu į taupkasę ir gražinu jūsų man pervestą avansą ir lauksiu geresnių laikų. Tai leidykla gana greitai apsigalvojo ir nebuvo išbraukta šitas labai svarbus momentas, kuris tikrai duoda pilnesnį vaizdą apie Lietuvą ir apie Juzą toj Lietuvoj. Nuolatinė dienoraščio tema pačio Baltušio šeima, arba plačiau įmant šeimyną. Jis aprašė visus savo žingsnius, pasinaudojant tarnybinę padėtimį ir savo, kaip populiaraus rašytojo, aureolę, sprendžiant Monikos, dukterų, įdukros, brolio, sesers, anūkų tiek būties, tiek buitinius klausimus. Turiu pridėti, kad Baltušis kaip deputatas, kaip aukščiausios tarybos deputatas, nepailso narplioti savo rinkėjų prašymus, ypač būtų dėl būtų problemų. Ir per visą tą didelį tomų bent porą atvejų jis su malonumu pažymė, kad jam pavyko apginti paprastą žmogų nuo mažesnių ar didesnių viršininkų. O dabar, jeigu imsim šeimą, tai štai konkrečiai dukra Rita, kaip tik šitam periode pakliūna į dar vieną autoavariją, sunkiai sužeidžiama, tėvas nuoširdžiai ją rūpinasi, o Rita, ieškodama geresnių gydytojų, išsiprašo į užsienį, į Australiją. O ten išteka, o vėliau tampa migrantų laikraščio redaktorė, dar vėliau pradeda dirbti Amerikos balso lietuviškoj redakcijoj. Tai, žinoma, tėvui pergyvenimų pergyvenimai. Ir į šitą visai aprašo. Dramatiška Baltušio ir Monikos sąjungoje. Švelniai tariant, Monika nervuojasi, pasak Baltušio, isterikuoji, abi su dukros, va štai tokie epitetai, abi su dukra patologiškos furijos. Monikos anūko ir Dagnės sūnaus atžvilgiu. O ta anūka, kaip tik augino Baltušiai ir tiek Monikai, o ypač Baltušiui, tas berniokas labai patiko ir jisai kiek galėjo jo rūpinosi. Dabar, o pats Baltušys, čia buvo klausimas, koks jisai Monikos atžvilgiu ir ar čia visa teisybė pasakyta ir nėra tos antros pusės. Aš noriu pasakyti, kad pagal mane kai kas pasakyta, bet pirmą turiu pasakyti apie nemalonų dalyką, tie, kurie skaitėt, jau žinot. Nuolatinės Baltušio išvykos ir susitikimai, ypač rajonuose, o po to pasisėdėjimai vienoj vietoj, antroj, trečioj ir grįžta pareičiais, kaip jis pats rašo, lūštančią galvą. Bet diena, žinoma, jau nedarbinga, o kartais ir antra. Ir va štai vienasik, tai buvo 97 pačioj pabaigoj, Baltušiui grįžtant vėlai, tiesa, nepareičiais vėlai, kažkur tai apie 23 valandą. Prašau. 80. Ne, 77
Čia aš kalbu apie šitą laiką. Jisai grįžta vėlai. Jis ir... A, tai atsiprašau. Bet ir 87-ais buvo. Tai čia nebūtų klaida, bet tik tai nebuvo tai, kas atsitiko, kas aprašyta dienoraštyje ir reikia matyti sąžiningai aprašyta. Tai kai štai jisai 77-ų pabaigoj vėlokai grįžo, Monika jį pasitiko griebusi peilį. Baltušys paltų išmušė peilį Moniką iš rankų. Tada Monika griebė kirvį ir paleido į Baltušį. Ir va čia jau Baltušio nervai neišlaikė ir jis prikūlė Moniką. Visa laimė, kad kaip tik tas berniokas, tas anūkas Monikos išgirdo ir puolė gelbėti savo močiutę. O paskui, va čia yra visas įdomumas, paskui abu bando užlyginti šitą incidentą. Ir Monika mušasi į krūtinę, ir Baltušys pripažįsta, kad jis negerai padarė. O galėjo būti, kaip čia pasakius, ir kitaip, jeigu imsim kitų žymių žmonių ginčius ir skyrybas. Tai štai vienas būsimas signataras taip ir sudegė. Jisai rašė patriotinius antitarybinius eilėraščius, bet jos dėjo į stalčių namuose. O paskui staiga skyrybos su žmona, būto nepasidalinimas. Ir žmona sugalvoja, kad čia yra geras argumentas jos labui paimti vyro, dabar jau buvusio vyro dienoraščius ir atiduoti saugumui. O rezultatas, jūs suprantat, koks tada buvo. Vyras buvo nusiųstas toli, toli. Tai va čia reikia Monikos garbei pasakyti, kad šito nebuvo. Maža to, jie bus sutarė, kaip jie gydytojams aiškins, kas atsitiko Monikai ir sugalvojo, kadangi metų pabaiga, žiema, tai girdi, Monika važiavo su rogutėm, nepaisant jos amžiaus 65 metai, ir griuvo ir smarkiai nusibrozdino. Pabaigoj, gerbiamieji, gal ir ne mano tema, bet vis dėlto svarbus dalykas, kurį aš čia noriu pasakyti ir jo labiau mano kolegos šito nepaminėjo. Tema apie kūrybą, tiksliau apie Baltušio kūrybos potencialą. Aptariamas laikotarpis iš tikro jam buvo sėkmingas. Ir prie to, kas čia buvo pasakyta, reikėtų pridurt, kad sakmė apie Juzą buvo pristatyta Lenino premijai. Baltušys aiškina, kad jis nenorėjo tos premijos, negalėjo su Brežnevu gauti ir būti abu laureatai. Ir girdi jo, kai kurios viešos kalbos turėjo dvigubą tikslą, ne tik tai teisybę pasakyti, bet kad išgirstų kai kurie, kurie sprendžia ir kad jam neduotų tos premijos. Kaip ten iš tikrųjų buvo sunku pasakyti, sakau, kad formali priežastis buvo, kad sakmė apie Juzą jau gavo lietuvišką premiją, tai vadinasi, neišėjo duoti sąjunginės premijos. Bet va čia tas dalykas, kurį aš noriu būtinai pasakyti. Jau nuo pirmo tomo, tik sulaukus 60-mečio, nuolatinės Baltušio aimanos apie artėjančią senatvę, apie kūrybinės ugnelės gesimą. Nuolat įrašai, kaip čia Petras sakė, tuščia diena, nieko neparašiau. Ir net, jeigu kas skaitėt, tai matėt, net ir dienoraščio jis nerašė. 81 antroji pusėj ir 82 antroji pusėj dienoraščio įrašų nėra. Tai kas čia per dalykai? Ir iš ties apibendrinant galima sakyti, kad po Juzos, tai yra nuo 79 Baltušys neparašo nė vieno svaresnio kūrinio. Maža to, jis lyg taip, lyg pranašos 77-ais, ne 87-ais, 77-ais įrašo, jaučiu, jog šis kūrinys bus mano gulbės giesmė. Taip ir atsitiko. O po Juzos vis atsiranda daugiau jo samprotavimų per tuos 11 kūrybinio gesimo ar užgesimo metų aiškinimų, kas čia jam atsitiko. Ir jis
pasiremdamas Gogoliu, kalba apie sąmonės letargą. Kas tas letargas, vėl nežino. Bet pasižiūrėkim, kas yra Gogolis ir kokia jo biografija. Va čia yra įdomu pasipalyginti. Gogolis gimė visų šimtmečių anksčiau už Baltušį, bet nugyveno du kart trumpesnį gyvenimą negu Baltušys. Ir kūrybinė krizė Gogolį ištiko sulaukus 36 metų. Tada jis sudegino mirusių sielų antrojo tomo rankraštį, baigdamas gyvenimą po kelerių metų, kaip tvirtina tyrinėtojai, jis vėl sudegino antrojo tomo naują rankraštį. Gogolis atsidūrė dvasinio gyvenimo, atsidavė dvasinio gyvenimo paieškoms, o Baltušys, dabartinė terminologija tariant, buvo laisvamanys ir Dievo palaimos tikėjus tik piemenaudamas. Dienoraštyje Dievas rašomas visada iš mažosios raidės. Manau, šitą jūs pastebėjote. Tai kas tas sąmonės letargas arba letargija? Baltušio atveju. Kūrybinis išsekimas dėl nusivylimo santvarka, dėl nepasitenkinimo tais dvigubai standartais arba savo dvigubų gyvenimu, atvirai šnekant, šiandien dar neturiu aiškaus atsakymo. Bet visiškai jau baigdamas, pasidomėjęs Gogolio gyvenimu, su nuostaba radau kai kurių paralelių su Baltušiu. Gogolis rytais mėgo gerti kavą. Eidavo pasivaikščioti ir Baltušys tą darė. Sirguliavo ir svarbiausia, Gogolis turėjo savo romaną. Tiesa, su jaunesne, ne 40 metų, o 15 metų dama. Ir su ja, plus su jos mama, jisai labai įdomiai ir jausmingai susirašinėja. Beje, iš to romano, kaip ir iš Baltušio romano, su kaunietė poetė nieko neišėjo. Gal ir tai kėlė sąmonės letargą? Dar kartą sakau, nežinau. Lauksim trečio tomo. Ačiū. Na, pirmas klausimas, Petrai, būtų tau štai koks. Na, štai sėdi žmonės salėje, tarp jų yra ir rašančių žmonių. Ką tu jiems patartum? Nu, sakysim, perskaitę Juozo Baltušio šitos dienoraščius. Nu, yra žmonių arba jų artimųjų, giminaičių, kurie, kaip sakiau, dabar naktim nemiega, kaip jie ten pavaizduoti, parodyti, ką pats Baltušis žinojas, ką užrašė, tik tai kieno nors išklausęs pasakojimą ten ar kokius pakalbėjimus telefonu ir taip toliau. Tai ir rašyti reikia į dienoraštį tokius dalykus, ar geriau ne? Jau patarinėti klasikams, net ir būsimiems nedrįščiau, o publikai, nu, gal, nežinau, gal nereikia rašyti. Aš tik tai vieną, čia kaip sakiau, anekdotišką tokį, vienas gyvas klasikas mūsų tikrai su pagarba, apie jį sakau irgi, įsižeidęs dėl ten jo kai kurių perpasakotų jo šnekėjimų, sakau, kaip jis va šitaip mane, aš taip nesakiau, o čia pat žmona sako, taip, girtas pliaukšdavo ir dabar nesigink. Tai, žodžiu, ir tokie dalykai. Aišku, kad kai kam yra skaudu, bet aš manau, kad aš jau pasakiau savo, redaguoti ar brauktų vietų niekas neturėjo teisės. Mes tam būtum praradę kažką labai, labai šitą autentiško ir svarbaus. O kad nereikia rašyti, tai vat aš, Valentina, aš myslę kėliau savo, kam jis rašė ir kokiam laikui. Gal kažkur tai pasąmonėj buvo, kad kad nors paskaitysiu, nors sakė, aš neskaitysiu arba sudeginsiu ten ką nors visokių pasakymų. Bet kadangi mes prie tokio gyvo Baltušio prieštaravimų tokių buvom pripratę, tai manęs tie dalykai visiškai nestebė. O šiaip tai nerašykit apie tokias, ypač jeigu moterį, va tie, kuris įmylėsite. Aš noriu šiek tiek papildyti. Kai jau skaičiau pirmąjį tomą, tai man iš tikro nesmagiausios buvo tos vietos, kuris aprašo
su baltušiškais epitetais įvairias moteris, jaunas, vyresnės, taip sakant, įvairias damas. Ir svarbiausia, su pavardėm ir vardais. Ir aš dabar epitetų čia jums nevardinsiu, tie, kurie skaitėt, jau matėt, o kas dar skaitysit, rasit, bet vieną tokį labai gražų epitetą apie vieno rašytojo antrąją žmoną. Tai tikrai pasakysiu. Taigi, kol jinai tapo tą antrąją žmoną, ji buvo, kaip čia pasakius, laisvo ėjimo, ar kaip kitaip dama, o vadinama jinai buvo rašytojų pereinamąją vėliavą. Čia baltušio žodžiai, ne mano. Taip. Taip, Petrai, dar vienas klausimas tau. Nu, tugi tikrai turi ką skaityti ir norisi skaityti ir vieną knygą, ir kitą, ir trečią šaukės, ir smalsumas. Ir štai du didžiuliai šitie Juozo Baltušio tomai, vienas 1256 puslapiai, kitas daugiau kaip 1300, ir tu vis dėlto skaitai. Vat kokia, kas skatino, kur priežastis, kodėl pasidedi tokią didžiulę knygą ir visą kitą atidedi ir skaitai? Pirmiausia, tai keli žodžiai. Pirmas dalykas, tai yra baltušis. Tai jau vien dėl to, kad tai baltušio žodis, tai įdomu jau šitas. Antras dalykas, tai laikas, nu kur aš irgi tilpau į tą baltušio tą aprašomą laikotarpį. Tai buvo mano irgi nu, gyvenimo ir veiklos kažkokios rašytojų sąjungoj. Pažįstami tie žmonės, vat kaip man labai įdomu buvo klausyti, kaip Česlovas kalbėjo tokio politiko žvilgsniu. Tai žinoma, kad prisiminė tuos ir istorinius įvykius. Žodžiu, arba tą tarybinę tikrovę, kuri pragyventa. Tai vat, žodžiu, labai, labai daug prasmių yra. O ką aš pasakiau, kas man pabodo šiek tiek, tai pabodo, žinoma, šeiminė drama ir pabodo meilės romanas. Tai šitas Romeo 70 metys. Tai va, bet kitkas, tai žodžiu, aš neskaičiau, nesigailiu to laiko, dėl to, kad tai daug ką net paties gyvenime, sakysim, priverčia dar pagalvoti, pamastyti. Gerbiamas Česlovai, toks gal suktas bus klausimas. Žinoma, galit. Na, įsivaizduokim, fantazuokim. 1990 metų pabaiga, kas nors sugalvoja ir į šitą arba į kitą auditoriją pakviečia žmonės pasikalbėti apie Juozą Baltušį, jo kūrybą, nu, pavyzdžiui, tą progą, kad neseniai baigti leisti jo raštą, jų buvo 9 tomai. Kas būtų vykę, kaip tai būtų atrodę? Vyktų tas, kas vyko su mumis, kurie yra iš tų laikų ir kurie dirbo aukščiausioje taryboje. Aš čia minimum matau be manęs dar du žmonės, o gal yra ir trečias. Tai visko buvo. Klasikinis atvejis arba klasikinis pavyzdys, jis jau man nusibodęs, kadangi apie mane, tai mano dviejį sudaužyti akiniai. Vieni buvo sudaužyti ant šitos bibliotekos laiptų, o kiti Alytui. Tai aišku, jeigu būtų susirinkę žmonės, tai būtų buvę ir Baltušio rėmėjai, ir svarbiausia, būtų buvę labai daug aršių jo oponentų. O tie oponentai ir anais laikais, ir vėliau, jie neslėpė savo aršumo. Va to jie skiriasi nuo mūsų, dovanokit, kad aš pasakysiu politinį terminą, nuo mūsų kairiųjų. Mes niekam akinių nedaužėm, a mums daužė, sprogdino. Į visokius kitokius dalykus darė. Tai va čia Baltušys atsidūrė lyg tai mūsų pusė, bet ne visiškai, kadangi jis nenuėjo su savarankiškai LKP. Bet jis tiesa nenuėjo ir su LKP TSKP. Jis neįstojo į ją. Ir paskui net partinių mokesčių nemokėjo tą bilietą numetį. Tai va, žodžiu, toks susitikimas, jeigu jis būtų įvykęs, tai jis būtų buvęs ugningas kaip tais laikais, karštas ir gal ir su muštinėm. Dabar jums lydint į
gyvenimą tą pirmąjį tomą teko dalyvauti ne viename susitikime, kiek žinau, ir šiandien ir ten, matyti žmonės, girdėti jų balsus. Ir čia lyg tai antroji dalis, ką tik apkalbėto reikalo. Kas atsitiko, ar mes galime konstatuoti pakeitusį visuomenės santykį su Baltušiu, ar mūsų čia mąstymas keičiasi, kas čia vyksta? Aš manau, kad daug kas keičiasi ir mes patys keičiamės ir tie aršieji yra apslobę arba apsiraminę. Tai štai, aš dalyvau keliuose susitikimuose ir smagiausia buvo Kaune. Nė vieno pikto žodžio apie Baltušį. O kai aš pacitavau kauniečių, arba tiksliau vienos Kauno įmonės darbuotojų kolektyvinį laišką tuometiniai aukščiausiai tarybai, kad Baltušį už jo kalbas ir už jo veiklą reikia patraukti atsakomybėn ir pasodinti kalėjimą, ir paminėjau tą konkrečią įmonę, jo labiau, kad jinai veikianti ir dabar tik kitų pavadinimų. Ir paklausiau salės, o gal kas nors yra iš šitos įmonės? Niekas neprisipažino. Žodžiu, yra tikrai šiltesnis požiūris, arba kaip čia galbūt reikėtų sakyti, atlaidesnis požiūris į Baltušį, į jo paklydimus ir į jo visas tas kalbas, kuris pataiko ar nepataiko, nes paskui jis pats save pataiso, žodžiu, visko yra, jeigu stropiai skaitai jo dienoraščius. O žmonių požiūris pagal mane keičiasi. Tik va dar nežinau, čia galėtumėmės pasitart, ar jau laikas Baltušiui gražint Anykščių garbės piliečio vardą. Kupiškienai iš jo to vardo neatėmė. Ir nieko kupiškienams pasirodo neatsitiko. O Anykštienai atėmė. Tai gal jau po tiekos metų galima būtų kitaip galvoti. Taip, tai noriu nuoširdžiai padėkoti Petrui Bražėnui, Česlovui Juršėnui už čia išsakytas mintis. Ir smagu, tikrai nuoširdžiai sakau, smagu buvo matyti jūsų čia tokį susirinkusį gražų būrį, mielas jaunime. Ir pajusti, kad reaguojate, kad galvojate kartu su mumis. Žinoma, tikrai norisi, pakartosiu, kad kiekvienas skaitydamas jaustume, galvotume savo galvą, vertintume tai savo galvą ir to nubėgančio istorinio laiko akimis matytume tai, kas buvo tada. Ir taip, kaip, kokie mes esame dabar. Ir kągi, tada lauksime trečiojo tomo, gerbiamą direktorę. Ar ilgai dar reikės laukti? Pavasarį tikimės sulaukti. Tai tada, kągi, pavasarį pasidžiaugsime tuo trečiuoju tomu, pavasariu ir žiedais kairabalėje. Iki kitų susitikimų.